Po Pitsburgą kartu su Robertu Medoniu keliaujame toliau, ieškome lietuvybės pėdsakų. Esame prie Šventojo Kazimiero bažnyčios ir pirmosios lietuvių parapijos, kuri buvo didžiausia vakarų Pensilvanijoje. Pasak Roberto, tai pati gražiausia bažnyčia Pitsburge. Mano proseneliai buvo parapijiečiai prieš daugiau nei 100 metų. Senelė augo bažnyčioje, o senelis buvo vargonininkas ir choro vadovas. In 1985 buvau abiturientas vidurinėje mokykloje. 18 metų. Ėjau į lietuvių mišes Švento Kazimiero bažnyčioje. Jos man paliko gilų įspūdį. Bažnyčia ir interjeras pasakiški. Ji pastatyta 1902 metais. Romaninė architektūra. Pastatymas, eksterjeras. Bet interjeras labai spalvingas. Buvo rankomis drožinėtų kryžiaus kelio stočių iš Austrijos, statulų, paveikslų. Graži bažnyčia. Gaila, kad jums neteko aplankyti, kai dar buvo atidaryta. Bendravau su sena parapijete Brasalskas. Ji mirė prieš 10 metų, sulaukusi 90 metų. Pasakojo istorijas iš jaunystės, iš 3-ojo dešimtmečio, 4-ojo, 5-ojo. Būdavo sausa kimša, vietos tik ankstyviausiams. Ji girdavosi, kad lietuviai puošniausi. Čia pietuose sekmadieninėms mišioms jie rengėsi geriau už visus. Švento Kazimiero lietuvių parapija nusipirko čia stovėjusią negotikinę protestantų bažnyčią, kurią perstatė, padidino, nes tuometiniai lietuvių bendruomeniai senoji buvo per maža. Šioje gatvėje buvo vienuolynas, gyveno lietuvės vienuolės ir pastorius. Mokykla išsiskiria ne tik lietuvių kalba, bet ir krepšinio komanda. Ji laimėjo keletą valstybinių titulų. Pensilvanijos valstija pripažino lietuvių kalbą. Mokiau lietuvių kalbos pradmenų, kai veikė lituanistinė mokykla. Neturėjome mokytojo, tik abėcėlę, spalvas, skaičius. Maždaug semestrą tai buvo. Švento Petro ir Povilo, Vincento pasauliečio, Švento Izidoriaus žengimo į dangų, Švento Juozapo, Švento Antano ir Švento Pranciškaus, Švento Kazimiero, net 8 lietuvių parapijos veikė vakarų Pensilvanijoje. Parapijos turėjo ir mokyklas, kuriuose buvo mokama lietuvių kalbos. Mes turim lietuvišką vėliavą bažnyčioje ir amerikonišką vėliavą. Per mano pastangas mes įsigijom tą lietuvišką vėliavą, keli metai atgal dar prie kunigo Hudek. Jūs, sako, neįvertinat savo bažnyčių, savo tikėjimo, sako, jūs galite tai į bažnyčią, nevaržomi, nieks jūs nevaržo, nieks neklausia nieko, jūs nepersikioja, sako, tik pamanykit, kaip yra Lietuvoje, kaip jie norėtų ateiti į bažnyčią ir kaip jūs persikioja. O dabar, sako, su gėdos koras lietuvišką, jiems nesako, visi stovėkit, niekas neįkit iš bažnyčios. Čia pagrindinės durys. Uždaryta. Šiandien lietuviškos bažnyčios ir mokyklos vietoje įrengti prabangus butai, Šventojo Kazimiero apartamentai. Neįtikėtina, įsivaizduokite vonios kambarį, vargonų ar centrinio altoriaus vietoje. Lietuvių bendruomenės čia nelikia. O Robertas ar nepamiršo lietuvių kalbos pamokų? Mano vadas yra Roberts, einu į paštą ir taip toliau. Pošyvėjus, nešyvėjus, tai bus linksmas, tai bus linksmas, tai bus linksmas Lietuva. Čia vieta labai įdomi, nes mes matom lietuvių Švento Kazimiero bažnyčia, bet ne tik bažnyčia, bet kartu ir mokyklos, ten toliau milžiniškas pastatas, lietuvių klubas. Žodžiu, čia buvo lietuviams gana svarbi vieta ir buvo laikas, kai galėjai susišnekėti lietuviškai, dar vieną vietą Amerikoje, kur tai gali padaryti. Na ir bažnyčia, jinai
nenugriauta, šiuo atveju čia ne New York'as, matyt, tokio didžiulio nekilnojamo turto spaudimo nėra, dangoraižio čia niekas neplanavo statyti, tai jinai tiesiog konvertuota į butus. Ir po atrabangio atvykimo kartais ateina nauja gyvybės banga, yra sutvarkom interjerai, šiuo atveju nebūtinai taip atsitiko. Ir 6-7 dešimtmetis pradeda bendruomenę keistis, prasigyvena lietuviai išsikeliai priemiešius, kur yra saugiau gyvent, kiti išsikeliai Kaliforniją, kur yra jaunesnioji karta, kur yra geresni darbai. Ir palaipsniui apleidžiamos vietos ir vėl tada tik tai klausimas, ar tai 70-tis, ar 8-tis, ar 90-tis, ar jau 2000-ieji, kada galutinai uždaromos tos vietos. Ir vėlgi likimai labai įvairūs. Brooklyn'e matom, pavirto į socialinį centrą, čia pavirto į butus, kitose vietose stovi tuščia, na, įvairūs tie likimai. Ir dar vienas labai įdomus momentas, kuris rodo, kokia stipri ta lietuvių bendruomenė, tai pasižiūrėkit, aplinkui, na, namai tikrai yra dviejų aukštų dominuoja. Nėra kažkokių tai įspūdingų dargoražių, o mokykla yra vienas iš didžiausių apylinkės pastatų. Tai reiškia, kad surinkdavo mokinių, surinkdavo ir reikėjo tokio mastelio objektų. Tai va, tas momentas irgi įdomu. Ir pati ta teritorija, jinai, na, ir dabar pakankamai industrinė, ten, kur mes pasistatėm mašiną, na, pakankamai visiškai industrinis rajonas ir toks, nu, po truputį atsigaunantis, bet jau lietuviai ko gero nebesugrįš. Netoli Pitsburgo vis dar veikia lietuvių užmiešio klubas, tapęs svarbiausių vakarų Pensilvanijos lietuvių centru. Atsisveikiname su Pensilvanija ir keliaujame į Ohajo valstiją, Daytoną. Tegul Čikaga būna savo Čikaga. Clevelandas yra kompaktiškas, bet labai tvarkingas ir kultūringas miestas. Nice. Gražūs marškinėliai. Tik pamatai tą liniją iš karto kaip homologas. Ornamentas irgi ateina iš tekstilės. Palaikau tautas kovojančias prieš sovietus. Putinui ateis galas. Niekur negirdėjai. Aš labai grėžiai. Amerikos grėžiai šalis ir labai bagota. Turtingų ir vienų visų apraudota. Laida kuriama dalinai finansuojant Lietuvos kultūros tarybai, patronuojant Lietuvos nacionalinį UNESCO komisijai. Verks tėvelių, katriai reiks palikti. Kiti verks panelių, katros reiks užmiršti, kiti verks panelių, katros reiks užmiršti. Mernelį jaunas aibaltas duobinėlį, girdžiu išvažiuosi. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje. Atrašyk, bernelį, marga gromatėlė, inrašyk, bernelį.